Praėjusią parą Alytaus apskrities komisariatuose buvo užregistruota 11 nusikalstamų veikų. Miesto rajono keliuose įvyko 3 eismo nelaimės, išaiškinti 29 kelių eismo taisyklių pažeidėjai. Gaisras Alytaus rajone šalia Daugų esančiame Šiukšliakalnio kaime kilo po vidurnakčio. Į gaisravietę įskubėjo ugniagesiai. Jiems atvykus lauko virtuvėje jau degė atvira liepsna. Stogo konstrukcijos jau buvo suvirtę į vidų. Šalia gaisravietės buvusių žmonių teigimu lauko virtuvėje galėjo būti žmogus. Įtarimai pasitvirtino. Pajėgos buvo sutelktos žmogaus paieškai ir nuvalius gaisro šiukšles buvo rastas gulintis vyriškas.